Ar žinote, kad visus darbuotojus dirbančius jūsų įmonė galima suskirstyti į tris grupės? Viena grupė tai vadinami performeriai, tai yra apie 20% žmonių, kurie neša atsakomybę už 80% rezultato. 60% žmonių galima priskirti prie to vadinamų dujerių, tai yra tie žmonės, kurie daugiau orientuoti į procesą negu į rezultatą. Yra apie 20% žmonių, kurie neša atsakomybę už 80% problemų. Tarp jų yra tai vadinamos slopinančios asmenybės ir PPŠ, bet apie tai šiek tiek kitą kartą pakalbėsime detaliau. Tad principas yra toks, jeigu jūs norite atsikratyti 80% problemų, jūs turite surasti tos problemų šaltinius, žmonės, kurie sukrepro ir jos atleisti. Pas jūs atsiranda vakumas, vieta, į kurią galite priimti naujokus. Ką lieka daryti jums su likusiais žmonėmis? Jiems reikia uždėti kepurę, nustatyti aiškius tikslus, išmokinti gaminti galutinius vertingus produktus, išmokyti tai daryti geriausiu būdu ir tada jūs turėsite tikrą šuolį įmonėje. Jūs neturėsite žmonių, kurie žemyn jūs traukia, o likę žmonės labai aiškiai bus orientuoti į rezultatą. Bet tam reikia išsklaidyti jų rūką. Detaliau apie tai, kaip tai galima padaryti, kaip sukurti gerą atrankos sistemą ir apie tai, kaip sukurti gerą mokymo sistemą ir kaip storiausios pareigybinių instrukcijų talmudus paversti paprastais, suprantamais visiems algoritmais. Apie tai bus seminare, kuris vyks vasario 23 dieną. Iki pasimatymo.